Tai šiandieną parašiau tau 45 minučių jogos praktiką. Praktika bus gana lėta, rami, bet kartu ir šiek tiek stipri. Ir jinai yra skirta subalansuota mūsų klubų vietai, klubų raumenims, atverti, išjudinti. Tad pasiruošk, patogiai įsitaisyk ir pradėkim. Gerai, taigi pradėkime patogiai įsitaisę ant kilimėlio. Galite būti kryžiuotų kojų pozicijoje, rankos atpalaiduotos ant kelių, pečiai atpalaiduoti žemyn ir atgal, ištiesinam nugaras. Ir kai būsim pasiruošę, įsitaisę, švelniai užmerkiam akis. Ir keletą akimirkų tiesiog leiskime savo atvykti ant kilimėlio. Ne tik fiziškai, bet ir mintimis, paliekant jau visus dienos reikalus nuošaly. Ir šią akimirką, šią praktiką paskiriant savo kokybiškam laikui su savimi. Keletas gilių įkvėpimų per nosį ir gilių iškvėpimų per burną, paleidžiant visas įtampas, stresus ar nerimą. Pirmiausia, įkvėpkim ir iškvėpkim. Tada giliai įkvepiam, pripildom pilvą, krūtinę ir iškvepiam, atveriam burną, paleidžiam. Giliai įkvepiam ir iškvepiam. Dar keletas įkvepiam, iškvepiam. Dar 2. Įkvepiam, pilvas įsipučia, šonkauliai atitolsta vienas nuo kito, krūtinės ląsta pakyla. Iškvepiam. Paskutinis gilus įkvepimas. Iškvepiam. Labai gerai. Kitas įkvepimas, rankos kyla virš galvos, atmerkiam akis. Išsitiesiam, sukabinam rankų pirštus, delnai žiūri į viršų. Pratempiam šoninius pilvo raumenis, įkvepiam ir iškvepiam, atkabinam rankas, rankos priešais mus ir keliaujam į priekį. Švelniai pasilenkiam, įkvepiam ir iškvepiam, galbūt dar truputėlį rankomis paeisime į priekį, palei savo galimybes, išilginam nugarą. Pratempiam klubų raumenis ir čia neleidžiam sėdmenims ir kulams atkilti nuo kilimėlio. Sėdmenis tvirtai spaudžiasi žemyn, lenkimą randame iš klubų. Norime išilginti, tiktais ištiesti, ištempti nugarą. Dar vienas. Su kitu įkvėpimu po truputėlį rankomis grįžtame atgal ir dabar apkeičiam savo kojas. Tai priešinga koja keliaus į priekį, kita keliaus atgal. Vėl įkvepiam, ištiesinam nugaras ir iškvepiam vėl šiek tiek svyram į priekį. Tiek, kiek išeina, nebūtina pasilenkti pilnai. Pasliekam ten, kur jaučiam tempimą. Įkvepiam. Ir iškvepiam. Dar 2 pilni kvėpavimai. Įkvepiam. Iškvepiam. Kitas įkvepimas vėl iš lėto, rankomis grįžtame atgal. Ir dabar rankas padėsime už savęs. Kojas atversim į šonus, paliksime klubų plotį arba šiek tiek plačiau nei klubai. Įkvepiam, su iškvepimu siunčiam kelius į dešinę pusę. Įkvepiam, grįžtam į centrą, iškvepiam į kairę. Dar keletą kartų savo ritmu. Pajudinam klubus į vieną pusę ir į kitą pusę. Labai gerai. Ir kitą kartą, kai keliausim į dešinę,
pasiliekam čia ir dabar rankomis keliaujam rankas, padedam priešai savo kairę dešinę blauzdą ir padarom tokį 90-90 kampą su abiejomis savo kojomis. Klubai švelniai žiūri į priekį, įkvepiam, iškvepiam. Dabar su kitu įkvėpimu kelsime kairį kelį nuo kilimėlio. Įkvepiam ir iškvepiam, nuleidžiam. Dar 5 kartus. Labai gerai, keliame tiek, kiek klubas leidžia, patyrinėjam savo klubo mobilumą. Dar 2. Ir vėl grįžtam į centrą. Dabar kelsim savo kairėją pėdą nuo kilimėlio. Visą pėdą, kulną. Dar 4, kvėpuojam. Savo ritmu. Turėtumėt jausti, kaip įsijungia sėdmenis ir išoriniai klubų raumenis. Paskutinis. Labai gerai. Dabar sutelkiam jėgas ir pakelsim tiek kelį, tiek kulną nuo kilimėlio. Kvėpuojam 5, 4, 3, 2, 1. Įkvepiam, iškvepiam, nuleidžiam. Grįžtam vėl į centrą ir keliaujam į priešingą pusę link savo kairiosios blauzdos. Vėl rankas padedam priešais blauzdą. Pasižiūrim, kad mūsų keliai būtų 90-90 laipsnių kampu. Klubai švelniai žiūri pirmyn arba link kilimėlio galo. Įkvepiam ir iškvepiam. Kitas įkvėpimas, dešinysis kelias atkyla nuo kilimėlio. Iškvepiam, nuleidžiam. Dar 4, kvėpuojam. Labai gerai. Dar 2. Super. Tuomet iš čia kelsim savo kulną pėdą nuo kilimėlio. 5. Kvėpuojam. 2. 1. Labai gerai. Vėl sutelkiam jėgas, pakelsim ir kulną, ir kelį nuo kilimėlio. 5, 4, 3, 2, 1. Įkvepiam, iškvepiam, nuleidžiam. Super, grįžtam į centrą, kryžiuojam savo pėdas ir keliaujam ant visų 4 į staliuko poziciją. Labai gerai. Iš čia kitas įkvėpimas, dešinioji mūsų koja pakils. Vėlgi kelias sulenktas, pėda aktyvi, lygtais kulnų norėtume siekti link lubų. Įkvepiam, atidarom savo kelį į šoną, siunčiam kelį link alkūnės arba pažasties ir su iškvėpimu siunčiam atgal. Įkvepiam į viršų, atidarom į šoną, siunčiam į priekį ir atgal. Dar 3, kvėpuojam. Labai gerai. Judam lėtai, artikuliuotai, neskubam, patyrinėjam vėlgi savo klubo sąnario amplitudę, judesio amplitudę. Labai gerai ir paskutinis. Įkvepiam į viršų, atidarom į šoną, siunčiam į priekį ir nuleidžiam atgal. Dabar įkvepiam, keliam į viršų, atidarom į šoną ir iš čia tiesinam savo dešinąją koją į šoną. Laikom čia 5, 4, pėda aktyvi, 3, 2, 1. Įkvepiam, iškvepiam, siunčiam atgal. Jau turėtumėt jau šiek tiek šilumą. Įkvepiam, kairioji ranka įstiesia į priekį. Iškvepiam, siunčiam kairę ranką atgal, lenkiam dešinį kelį ir galbūt pagausim už savo pėdos arba čiurnos. Kvėpuojam čia 5
Ir šiek tiek stengiamės spirtis iš savo dešiniojo sėdmens į viršų, taip labiau atveriant savo krūtinės ląstą ir pečių juostą. 3, 2, 1. Įkvepiam, iškvepiam iš lėto, nuleidžiam, grįžtam ant visų 4. Apkeisim puses, kitas įkvėpimas, kairysis kelias pakyla, pėda aktyvi, kulnas į viršų, įkvepiam. Atidarom kelią į šoną, siunčiam į priekį link alkūnės arba pažasties ir atgal. Dar 4. Labai gerai. Vėlgi judesys neturi būti greitas. Ir norime, kad mūsų nugara nejudėtų. Tai lygtais turėtume pasidėję knygą ant savo nugaros arba stiklinę. Ir nenorim, kad jinai išsipiltų ar nukristų. Juda tik tai klubų. Sąnarys, kelias, mūsų koja. Paskutinis. Su įkvėpimu kelias į viršų. Atveriam į šoną. Ir iš čia tiesinam savo kairę koją, kvėpuojam 5, 4, 3, labai gerai dar 2, 1, įkvepiam, iškvepiam, siunčiam atgal, ištiesinam dešinę savo ranką į priekį, suaktyvinam pilvo raumenis, įkvepiam, iškvepiam, lenkiam kairę koją, siunčiam dešinę ranką atgal. Ir vėl galbūt pagaunam už pėdos, jeigu nepasiekiam, tiesiog liekam, siekiam link jos. Jei pagaunam vėl iš sėdmenų, šiek tiek stumėmės, spiriamės į viršų, kvėpuojam 3, 2, 1, įkvepiam, iškvepiam, iš lėto nusileidžiam. Super. Užkabinam kojų pirštus, keliam savo kelius, įkvepiam, su iškvepimu siunčiam klubus link savo kulnų, rankomis tvirtai stuomės nuo kilimėlio ir iš čia po truputėlį pradedam tiesinti savo kojas, kol surandam savo žemyn žiūrinčio šuns variaciją. Kadangi pirmasis žemyn žiūrintis šuo, leiskit savo pilnai patyrinėti judesį. Įsipatoginti jame, galbūt pralankstyti kelius, galbūt prajudinti klubus į vieną šoną, į kitą šoną. Galbūt surasti keletą pasisukimų, tvistų, o gal norisi kaklą prasukioti. Tai įsiklausykit, pasižiūrėkit, ko kūnui šią akimirką reikia, be jokių taisyklių. Dar vienas kvėpavimas čia. Ir vėl grįžtam į centrą. Super, kitas įkvėpimas. Dėsim didelį žingsnį su dešiniaja koja už dešinio riešo. Žengsim kairiąją koją už kairio riešo. Ir įsėsim pilnai į jogio įtupstą. Rankos dar gali likti ant kilimėlio keletą akimirkų. Prajudinam klubus šiek tiek. Leidžiam vieną kelią į priekį, paskui kitą. Įsipatoginam, išsijudinam. Ir kai būsim pasiruošę, rankos keliaus priešais krūtinę. Grįšim į centrą, pečius atpalaiduojam žemyn ir atgal. Ištiesinam savo nugarą, išilginam ir pakvėpuojam. Dar keletas. Giliai įkvepiam ir iškvepiam. Super, kitas įkvėpimas, randam pasisukimą, dešinioji ranka nusileidžia, kairioji atsiveria į viršų, įkvepiam, iškvepiam, grįžtam į centrą. Atkeičiam puses, dešinioji atsidaro, kairioji nusileidžia, iškvepiam, grįžtam į centrą. Dar po 2 kartus į abi puses. Savo ritmu, judesi sujungiant su kvėpavimu. Ir po paskutinę.
Ir vėl grįžtam į centrą, rankos priešais krūtinę, įkvepiam. Su iškvėpimu rankas leidžiam žemyn, tiesinam savo kojas, pasilenkiam į priekį. Įkvepiam vėl, įsėdam. Iškvepiam, lenkiamės į priekį, tiesinam kojas. Dar 2. Dar 1. Ir kitą kartą pasiliekam čia, pėdomis keliaujame viena link kitos, kol atsistojam klubų plotyje, kelius švelniai sulenkiam ir keletą akimirkų pilnai atpalaiduojam viršutinę kūno dalį. Galbūt leidžiam savo pasviruoti į šonus, jeigu norisi pagaunam už priešingų alkūnių. Surandam savo patogų ritmą ir visiškai atsipalaiduojam. Įkvepiam ir iškvepiam. Dar 1. Kitas įkvepimas, atkabinam savo rankas, grįžtam į centrą, keliai lieka švelniai sulenkti ir po truputėlį išsinarpliojam slankstelis po slankstelio, pakylam į viršų, galva pakyla paskutinė. Iškvepiam, nuleidžiam pečių žemyn. Super, pėdos kartu. Kitas įkvepimas, rankos pakyla virš galvos, išsitęsiam. Iškvepiam, lenkiamės į priekį. Įkvepiam, kylam iki pusės, rankos ant blauzdų. Iškvepiam, rankos ant kilimėlio, žengiam arba šokam atgal aukšta lenta. Įkvepiam, pasvyram į priekį, iškvepiam, lenkiam alkūnes, leidžiamės pilnai arba iki pusės. Įkvepiam, kobra arba aukštyn, žiūrinti šuo. Iškvepiam, žemyn, žiūrinti šuo. Labai gerai. Kitas įkvepimas, dešinioji mūsų koja pakyla, įkvepiam. Su iškvepimu lenkiam kelią, atveriam klubus. Ir dabar vėl, kaip darėme prieš tai, piešim tokius apskritimus, ratus su savo dešiniuoju keliu. Labai gerai. 3 ratai į vieną pusę. Ir po to 3 ratai į priešingą pusę. Išjudinam klubus. Išmasažuojam labai gerai. Ir kai padarysit, grįžtam į centrą, įkvepiam. Su iškvepimu kelias prie krūtinės ir iš lėto žengiam tarp savo delnų. Link dešiniojo nykščio keliaujam. Kairį kulną nuleidžiam ant kilimėlio, įkvepiam, pakylam antrasis karys. Dešinysis kelias sulenktas, žiūri į priekį, rankos paraleliai kilimėliui, pečiai atpalaiduoti. Įkvepiam ir iškvepiam. Dar 2 kvepavimai. Kairysis kulnas, kairioji pėda ir išorinė pėdos pusė tvirtai spaudžiasi į kilimėlį. Dar 1. Įkvepiam. Iškvepiam. Labai gerai. Kitas įkvepimas, dešinioji alkūnė nusileidžia ant dešinio kelio, kairioji ranka keliauja virš galvos. Išsitęsiam, ištempiam kairiuosius šono raumenis, šoninis pilvo raumenis. Kvepuojam, kam norisi šiek tiek daugiau. Dešinę ranką galim nuleisti ant kilimėlio, galbūt ant kaladėlės, jeigu turit. Kvepuojam, dar 2. Kairiosios rankos pirštai siekia link kilimėlio priekio. Kairiosios pėdos išorinė pusė vėlgi pilnai tvirtai remiasi žemyn. Įkvepiam ir dabar su iškvepimu lenksim galinį savo kelią ir po truputėlį keliausim link kilimėlio galo. Įsėsim, įkvepiam, su iškvepimu lenkiam priešingą priekinį kelią ir įsėdam link jo. Ir taip pakitaliojam puses. Keliaujam tiek giliai, kiek mūsų galimybės leidžia.
Nepersitempiam savęs. Ir jeigu čia jaučiamės gerai, galbūt rankos atkyla ir kaitaliojam puses, naudojant tik tai savo raumenų jėgą. Ir jeigu išeina kitą kartą, kai nusileidžia, sėdmenį žemyn, galbūt priešinga koja atkyla ir pėdos pirštai žiūri į viršų. Dar po kartą. Ir vėl grįžtam link kilimėlio galo ir pasiliekam čia. Rankos priešais krūtinę, rankos ant kilimėlio arba rankos plačiai atsidaro į šonus ir galbūt netgi sukabinam rankas už savo nugaros. Žvilgsnis į viršų. 3, 2, 1. Kitas įkvėpimas, vėl atveriam rankas ir iš lėto pakylam į viršų. Šįkart savo pėdas įsuksim link kilimėlio priekio ir galo. Šiek tiek įsėsim, rankas pakeliam virš galvos, kvėpuojam 5, 4, 3, 2, galbūt dar šiek tiek 1. Įkvepiam. Iškvepiam. Įkvepiam, ištiesinam kojas. Dešinysis kelias žiūrės į priekį, kairioji pėda paraleliai kilimėlio galui, antrasis karys. Įkvepiam, apverčiam savo karį. Iškvepiam, rankos keliauja ant kilimėlio. Dabar rankos pasiliks vidiniai, dešiniausios pėdos pusiai. Ir su dešiniaja koja painam lik išorinio kilimėlio kraštą. Įkvepiam, leidžiam klubų žemyn, atveriam krūtinę. Iškvepiam, atsistumiam nuo kilimėlio. Įkvepiam, leidžiame žemyn. Iškvepiam, atsistumiam. Dar 3 kvepuojam. 2. 1. Įkvepiam, grįžtam į centrą, pasiliekam čia arba nusileidžiam ant savo alkūnių, ant dilbių, kvepuojam 5, 4, 4, dar 2. Ir palaikom tempimą tokį aktyvų, stengiamės nenuleisti ir galinio kelio. Šiek tiek, kad labiau dirbtų mūsų klubų raumenis, kartu ir stiprinant juos. Dar 1. Kitas įkvėpimas, vėl pakylam ant delnų ir po truputėlį siūsim dešinėje koją atgal, aukšta lenta. Įkvėpiam, pasvyram į priekį, iškvepiam, lenkiam alkūnes, leidžiame žemyn. Įkvepiam, kobra arba aukštyn žiūrinti šuo. Iškvepiam, žemyn žiūrinti šuo. Super, nieko nelaukiant, keliausim į kitą pusę. Įkvepiam, keliam kairėje koją aukštyn. Iškvepiam, lenkiam kelią, atveriam klubus. Ir vėl sukam ratu su savo kairiuoju keliu. Tokius didelius, kaip tik išeina. 3 į vieną pusę. Ir apkeisim kryptį, 3 į kitą pusę. Super. Ir vėl grįšim į centrą. Su įkvėpimu atveriam klubus. Su iškvėpimu kelias prie krūtinės. Žiūrim į priekį ir dedam didelį žingsnį tarp savo delnų link kairiojo nykščio. Dešinį kulną išguldom paraleliai kilimėlio galui. Pakylam antrasis karys. Kvepuojam 3. 2, atpalaiduojam pečius. Galbūt dar truputėlį sėdam. Įkvepiam. Iškvepiam. Kitas įkvepimas, kairioji alkūnė ant kairio kelio. Dešinioji ranka virš galvos. Vėlgi pasiliekam čia, kam noris daugiau.
Kairiosios rankos puspirščiai arba visas delnas nusileidžia ant kilimėlio. Kvepuojam dar 2. Aš keisiu puses. Dar 1. Įkvepiam. Dabar su kitu iškvėpimu vėl keliausim link kilimėlio galo. Lenksim galinį kelią tiek, kiek mums išeina. Įkvepiam. Iškvepiam, lenkiam priekinį kelią, keliaujam į priekį. Vėlgi surandam savo tempą, savo gylį. Galbūt rankos vėl atkils nuo kilimėlio. Super. Dar po kartą į abi pusės. Ir kitą kartą, kai vėl sulenksim savo dešinį kelią, grįšim link kilimėlio galo, pasiliekam čia. Galbūt rankos nusileis ant kilimėlio, galbūt rankos plačiai atsivers į šonus, o galbūt sukabinsim rankas už nugaros. Kvepuojam 3, 2, 1. Įkvepiam vėl, atveriam rankas plačiai, iškvepiam iš lėto, keliaujam į centrą, išsukam savo pėdas, kad pėdų pirštai žiūrėtų į priekį ir kilimėlio galą. Rankos šį kartą keliaus ant mūsų kelio. Įkvepiam, su iškvepimu kairysis petys keliauja į priekį, žvelgiam pro savo dešinį petį. Įkvepiam, grįžtam į centrą, iškvepiam, apkeičiam puses. Kvepuojam. Dar po 2 kartus į abi pusės. Dar 1. Super. Įkvepiam, grįžtam į centrą. Dabar tiesinam kojas. Lenkiam priekinį kelią. Dešinioji koja paraleliai kilimėlio galui. Įkvepiam, iškvepiam, įkvepiam, apverčiam savo kairį, iškvepiam, rankos keliaus ant kilimėlio. Kairioji pėda paeina link kilimėlio krašto, rankos viduj, surandam driežo poziciją, įkvepiam klubai žemyn, atveriam krūtinę, iškvepiam, atsistumiam nuo kilimėlio. Kvepuojam dar 4. 3. 1. Ir vėl grįžtam į centrą ir pasiliekam ten, kur jaučiam tempimą ir galim išbūt dar 5 kvepavimus. Galbūt ant delnų, galbūt nusileidus ant savo alkūnių. Galinis kelias, jeigu išeina, pasilieka pakeltas. Kvepuojam. Labai gerai kvepavimas, tolygus, ramus. Mintys sutelktos ant mūsų kilimėlio. Sutelktos į kvepavimą, į savo kūno pojūčius. Paskutinis. Įkvepiam, vėl grįžtam ant delnų, atsistumiame rankomis, kairę koją siunčiam atgal aukšta lenta. Įkvepiam, pasvyram į priekį, iškvepiam, lenkiam alkūnes, leidžiame žemyn. Įkvepiam, kobra arba aukštyn žiūrintis šuo, iškvepiam, žemyn žiūrintis šuo. Labai gerai kvepuojam. Super, dar 1. Kitas įkvėpimas, dešinioji mūsų koja pakyla, įkvepiam. Su iškvėpimu dabar siūsim dešinį kelį link kairio savo riešo. Keliausim ant vidinės kairiosios pėdos pusės,
ir po truputį ištiesinsim savo dešinę koją į šoną. Jeigu tiek mums užtenka, liekam čia. Jeigu išeina, kairioji ranka atkyla ir keliauja link klubų. Surandam tokią apverstą trikampę poziciją. Kvėpuojam 3, 2, 1. Įkvepiam. Iškvepiam, nuleidžiam kairę ranką žemyn. Dešinysis kelias keliauja prie krūtinės. Įkvepiam. Iškvepiam dabar dešinėje čiurną. Dėsim ant kairiosios šlaunies ir po truputėlį siūsim kairįjį kulną žemyn. Surandam žemyn žiūrinčią šuns poziciją su tokiamis ketverto kojomis. Arba kitaip balandžio poza, bet stovint žemyn žiūrinčio šuns pozicijai. Kvėpuojam. Labai gerai, dar 2. Dar 1. Dabar su kitu įkvėpimu pradėsim iš lėto rankomis keliauti atgal link kilimėlio galo. Ir kai jau bus sunku, po truputėlį pradedam lenkti kairį į savo kelią. Galbūt pasiliksim čia su rankomis priešai save. Jeigu išeina, po truputėlį mūsų rankos atkils nuo kilimėlio ir siūsim delnus prie krūtinės. Šiek tiek įsėdam, lenkiam kairį į kelią, kvėpuojam 5, 4, 3, žvilgsnis sufokusuotas į priekį, 2, 1. Įkvepiam. Šaunuoliai, iškvepiam rankas, nuleidžiam žemyn ir vėl rankomis keliaujam į priekį. Įkvepiam. Su iškvepimu dešinį kelį siunčiam prie dešiniojo riešo ir nuleidžiam žemyn. Dabar dešinioji blauzda yra maždaug 45 laipsnių kampu, kam išeina daugiau, link 90. Surandam balandžio pozą. Kairį kelį siunčiam atgal, klubus nukreipiam žiūrėti link kilimėlio priekio, įkvepiam, atveriam krūtinę ir iškvepiam rankomis, keliaujam į priekį. Įsitaisom ten, kur mums patogu ir 1 minutę pabūsim čia. Leidžiam savo pakvepuoti, nuraminti kvėpavimą, mintis. Pasimėgauti tokiu giliu klubus atveriančiu tempimu. Nuraminam savo širdies plakimą. Giliai įkvepiam ir iškvepiam. Dar keletas akimirkų. Dar kartą padarysim tokią pačią seką kitoje pusėje ir tuomet jau keliausim link praktikos pabaigos. Dar keletą gilių, malonių tempimų. Įkvepiam ir iškvepiam. Super, su kitu įkvepimu po truputėlį išeidinėsim iš pozicijos, rankomis grįšim atgal, užkabinsim galinės kojos pirštus ir žengsim didelį žingsnį atgal. Žemyn žiūrinti šuo. Akimirką pabūnam čia, įkvepiam ir iškvepiam. Kitas įkvepimas, kairioji koja pakyla, įkvepiam. Iškvepiam, dabar kelią siūsim link dešiniosios alkūnės, kryžiuosim, iš lėto kairiosios pėdos vidinę dalį nuleisim ant kilimėlio ir tiesinsim kairę koją į šoną. Galbūt liksim čia, jeigu išeina dešinioji ranka atkyla, klubus lyg tai siunčiam į viršų, link klubų kvėpuojam.
3, 2, 1. Įkvepiam. Iškvepiam iš lėto, nuleidžiam dešinį delną žemyn. Kairį kelią prisitraukiam prie krūtinės. Įkvepiam. Iškvepiam kairioji čiurna ant dešiniosios šlaunies. Po truputėlį leidžiam dešinį kulną žemyn. Įsipatoginam, jeigu reikia rankomis paeinam atgal. Kvepuojam. Ir kairį kelią, tai norim siūsti nuo savęs, atverti klubus. Labai gerai. Rankomis tvirtai stumiamės nuo kilimėlio, pečiai toliai nuo ausų. Super, su kitu įkvėpimu, po truputėlį savo rankomis pradėsime eiti atgal link savo dešiniosios pėdos ir kartu lenkiam savo dešinį kelią. Galbūt rankos liks ant kilimėlio, jeigu išeina rankos atkils, sudam delnus priešai save. Dešinasis kelias sulenktas, kvėpuojam 5. Stipri stovinti koja 4, 3. Galbūt surandam ir šypseną savo veide. 2, 1. Įkvepiam. Iškvepiam iš lėto, rankos vėl ant kilimėlio ir po truputėlį keliaujam link kilimėlio priekio. Įkvepiam. Ir iškvepiam. Įkvepiam kairį. Kelią siūsim link savo alkūnės, link kairio riešo. Vėl surasim balandžio poziciją, dešiniąją koją, grįžtam atgal. Klubai žiūri į priekį, įkvepiam. Ir iškvepiam, įsitaisom į savo patogią poziciją. Dar šiek tiek daugiau nei minutę. Leidžiam savo čia išbūti, iškvepuoti, atsipalaiduoti įtempimą. Labai gerai. Giliai įkvepiam ir ramiai iškvepiam. Ramus, tolygus kvėpavimas. Jei mintis nori kažkur pabėgti, grąžiname jas vėl į savo kvėpavimą, į kūno pojūčius. Pastebint, kaip jaučiamės. Pastebint, ar niekur nelaikom užgniaužę įtampas. Ar smakras, pečiai, veido raumenys atpalaiduoti. Dar vienas pilnas kvėpavimas. Ir su kitu įkvėpimu po truputėlį vėl išeidinėsim iš pozicijos. Grįšime ant savo delnų, užkabinsim galinės kojas pirštus ir žengsim atgal į žemyn žiūrinčio šuns poziciją. Įkvepiam ir iškvepiam. Kitas įkvėpimas po truputėlį pernešam kūno svorį į priekį. Iškvepiam, lenkiam alkūnes, leidžiame žemyn. Įkvepiam, aukštyn žiūrinti šuo arba kobra. Iškvepiam, leidžiam klubus, keliaujam į vaiko asaną. Keletas akimirkų čia, įkvepiam ir iškvepiam. Dar vienas. Įkvepiam, vėl pernešam savo kūno svorį į priekį ant visų 4. Labai gerai. Dabar mūsų keliai klubų plotyje. Įkvepiam, siunčiam dešinėje koją atgal. Ir iškvepiam dešinį kelią, statom
už kairiosios blauzdos. Švelniai atveriam pėdas į šonus ir po truputėlį rankomis keliaujam atgal. Galbūt pilnai mums pavyks atsisėsti ant savo sėdmenų, surandant tokią kryžiuotų kojų poziciją ir stengiantis, kad mūsų keliai būtų vienoje linijoje, tai vienas virš kito. Įkvepiam ir iškvepiam, lenkiamės į priekį. Kvepuojam, iškvepiam, 3 kvepavimai. Dar keletą kvepavimų, pakylam, šį kartą su įkvėpimu rankos pakyla virš galvos, įkvepiam, dabar lenkiam savo kairėje alkūnę ir su dešinėje ranka pagaunam už kairiosios alkūnės ir liktai savo ranką, savo delną norime mentimis siūsti žemyn. Galbūt pasiliekam čia, jeigu išeina lenkiam dešinėje ranką, siunčiam ją atgal. Ir galbūt sukabinsim savo rankų pirštus už nugaros. Kvepuojam 3 pilni kvepavimai, kad ir kokioj variacijai bebūtume. Įkvepiam. Ir iškvepiam iš lėto, atkabinam rankas, rankomis vėl keliaujame į priekį, atkabiname kojas, dešinioji koja pakyla, iškvepiam, nuleidžiam. Apkeisim pusės, įkvepiam kairę koją, siunčiam atgal, iškvepiam kelią, siunčiam už dešiniosios blauzdos, vėl atidarom pėdas į išorę, kiek mums išeina ir rankomis keliaujame atgal. Labai gerai, įkvepiam, išsitiesinam ir iškvepiam, pasvyram į priekį. Kvepuojam 3 pilni gilūs ramūs kvepavimai. Dar vienas. Įkvepiam, rankomis grįžtam atgal, rankos pakyla virš galvos, išsitęsiam. Ir dabar lenkiam savo dešinę alkūnę, su kairiąja ranka pagaunam už dešiniosios alkūnės ir vėl tiktais ranką siunčiame žemyn. Galbūt pasiliekam čia, jeigu norisi daugiau. Kairę ranką siunčiam už nugaros, įsukam į kitą pusę ir galbūt sukabinam savo rankų pirštus už nugaros. Arba galbūt pagaunam tiesiog už savo maikės, megztuko ar sportinės liemenėlės ir liktais bandom siekti vieną ranką link kitos. Taip po truputėlį atveriant pečių juostą, kol vieną dieną rankas pavyks pilnai sukabinti. Dar vienas. Įkvepiam, atkabinam rankas, nuleidžiam jas ant kilimėlio ir vėl su iškvėpimu grįžtam į priekį ir atnarpliojam kojas. Super, po truputėlį rankomis keliaujame atgal, atsisėdam pilnai ant kilimėlio, kojas ištiesiam į priekį. Jeigu reikia, nukeliaujam link kilimėlio vidurio, kad turėtume pilnai savo vietos, išguldyti nugarą ant kilimėlio ir po truputėlį keliausim į šavasaną. Tai šavasaną galite pasirinkti daryti tokią kaip įprasta, kojos atsiveria plačiai į šonus, rankos taip pat atsiveria į šalis, arba šį kartą pėdą suvesti vieną į kitą ir leisti klubams atsiverti į šonus. Pasirenkam, kaip mums patogiau, pečius atpalaiduojam žemyn ir atgal, rankos palei kūną. Jeigu norisi užsidėti, užsikloti pleduku ar užsidėti megztinį, kojines,
Įsitaisykit, kad būtų šilta ir malonu. Ir kai busit pasiruošę, užmerkit akis. Ir keletą akimirkų dar leiskit savo pabūti ramybėje. Dar niekur neskubėti, ar atlieka čia praktiką ryte, prieš darbus ar vakare. Leiskit savo bent keletą akimirkų tiesiog pasimėgauti ramybę ir kokybiškų poilsio. Su kiekvienu iškvėpimu leidžiant savo vis labiau atsipalaiduoti, savo kūnui nurimti. Savo mintims nurimti. Duokit ir veido raumenis. Ir galite sustabdyti praktiką ir išbūti poilsyje, ramybėje tiek, kiek norėsis. O kai jau būsit pasiruošę, vėl iš lėto pajudinkit rankų pirštus, kojų pirštus. Galbūt kelius suvedam vieną prie kito ir apsikabinam jos link krūtinės. Galbūt pravažinėjam į šonus, į vieną, į kitą šoną palinguojam. Išsijudinam taip, kaip norisi, taip, kaip jaučiasi šią akimirką. Ir tuomet iš lėto grįžtame į centrą, kaktą privedam prie kelių, įkvepiam dar kartą save, apsikabinam, įtempiam visus raumenis. Ir iškvepiam, atsipalaiduojam, keliaujam ant kairio arba dešiniojo šono ir iš lėto surandam sėdimąją padėtį. Rankos priešais krūtinę, delnas į delną. Padėkojam savo už šią praktiką, už savo skirtą laiką. Padėkojam savo kūnui ir jo galimybėms. Padėkojam už dar vieną dieną. Nupiešiam šypseną savo veide. Ir kai būsim pasiruošę, iš lėto atmerkiam akis. Ačiū labai ir nuostabios likusios dienos.